Laidą remia Diego de la Palma. Labas vakaras, gerbėmėjai televizijos kanalo Delfi TV žiūrovai. Pirmiausia, visus su nuostabiausiam praėjusiam šventėm ir gražių naujųjų laukimo. Tegul ateinantis būna iš tikrųjų ramesni, gerokai labiau tokie subalansuoti, negu kad keletas praėjusių metų. Ir aš labai tikiuosi, kad taip ir bus. O dabar jūs net neįsivaizduojat, kokio svečio aš laukiu. Žinot, kas šiandien įvyko Vilkinės kaime? Dangus ant žemės nusileido. Kas tie 3 milijonai, jeigu į Vilkinės kaimą atvažiavo pats Marijus Mikutavičius? Aš piešęs atėjau. Aš matau bitės, va, žiūrėjai. Aš per laukus, bitės savo neskubėdamas ir atpėdamas. Tai, matai, stebuklai viską su naujais artėjančiais. O klausyk, tau ką nors reiškia tas naujųjų laukimas? Apskritai metų tikmė ką nors reiškia ir nieko nereiškia? Reiškia, kad kitais metais labiau skaudės sąnarius nekas. Čia tai šventai teisybė. Taip. O šiaip naujosius švesi, nešvesi, žinai, ką veiksi, dar nežinai, ar kaip? Aš turiu koncertą rytoj Klaipėdai, tai švesi, nu, toks šventimas bus po koncerto greičiausiai, bet liksim greičiausiai prie jūros. Biletai žinoma, kad visi seniausiai parduoti ir nebėra ką raginti jų įsigyti. Nežinau, aš paprastai bijau klausti, kol neišeinu į sceną, tai nežinau. Esi prietaringas? Šiek tiek gal, šiais atvejais taip. Aš tiesiog nenoriu nuliūsti per anksti. Tiesiog aš pamatysiu faktą ir nuliūsiu tada. Apie tavo paslaptį, kodėl tave visa Lietuva įsimylėjus, tu man dar papasakosi, o dabar einam prieš tą koncertą išsipažinti. Gerai, einam. Aha. Nu, gražus palociai. Taip, mielasis. Jau sunku ir suskaičiuoti, kiek metų Marijonas Mikutavičius yra žiūrimiausių TV projektų vedėjas. Minės renkantis dainininkas, kurio kūrinius virtusius himnais mintinai moka tiek seneliai, tiek ir anūkai. Svajonių jaunikio etiketė nuo jo jau atlipo. Namuose laukia sužadėtinė ir sūnus. O pasiutusias dienas menantys draugai įtarė, ar tik nebus Marijonas radęs tą gyvenimo prasmę, kurios taip ilgai ieškojo. Senųjų metų virsmas į naujus – geriausias metas pamąstymams, nostalgijai ir žvilgsniui ateitį. Ir dar klausimui, kaip jam tai pavyksta – būti tuo, kuris scenoje ir ekrane pavergia visus, būti tokiu savu, bet draugai ir paslaptingu, gebančiu asmeninį gyvenimą paslėpti po keliais sluoksniais vualių. Jaudinėsi dar vis tiek lipdamas į sceną po šitiekos metų. Kai tu išeini prieš minę žmonių, tai vis dėlto yra tam tikras sukrėtimas. Kad ir koks tu ten kartais atrodytum ekstravertas ir laisvas, bet tai yra kartu sumišus baimė ir nepasitikėjimas savim kartais išlenda. Iš kitos pusės tu jauti kažkokia atsakomybė ir žinai, kad tie žmonės atėjo pažiūrėti į tave ir tik tai nuo tavęs priklauso, ar viskas eisis labai gerai, ar viskas eisis labai sumautai. Tai neduoda tas jausmas atsipalaiduoti. Bet jie ateina patirti džiaugsmo a priori, žinodami, kad tu nuostabus. Bet aš nežinau, ar aš nuostabus. Gal kai kam atrodo, bet tu tai esi toks pats kaip ir visi, su savo baimėm ir savo kažkokia galvoja, ar balsas laikys, ar aš laikysiu, ar viskas šauniai bus, ar ten nepradinks, ar neatsiras kokių techninių problemų ir taip toliau. Taip, kad koncertas visada yra šioks toks iššūkis. Ok, visi. O pats visada žinai, pavykęs ar nepavykęs buvo koncertas? Niekada negaliu atsakyti, ar jisai buvo tobulas, aš žinau, kada jisai buvo blogas. Tai man yra nutikę dėl, sakysim, fizinių kažkokių tai trūkumų, tu negali ištransliuoti to, ką tu nori, ir kartais būna sunku ir taip toliau. Ir buvo koncertų, kur tu nori juos greičiau pamiršti. Bet dėl vieno tu esi ramus, nes visą laiką tu stengiasi. Aš praktiškai nežinau, nebuvo gal koncerto, kur tu išeitam ten ir taip, ai, nu, maždaug, kas čia dabar manęs klauso, kokios mačiutės, tai čia maždaug pusė kojas. Tai aš dėl to ramus, nes tu visą laiką būni pavargęs, o mano kažkokiai pasaulėžiūra yra, jeigu tu jautiesi išsekęs ir nuvargęs. Nenustoji plot! Vadinasi, jau kažką jau darėjai gerai. O tenai, ar tai buvo tobulą? Greičiausiai ne. Iš tikrųjų, tai kalbi dabar kaip mama motyvuodama savo vaiką, kuris eina į pirmą klasę. Taip, darbštumas ir darbas, vaikelį, prakaitas.
Frakaitas turi to lydėti visą gyvenimą šiaip. O aš dabar tavęs noriu paklausti, ar tu atsimeni, kaip parašiai savo 3 milijonus? Tu supratai, kad tai jau bus hitas? Ne, tu niekada nežinai, kas su ta daina atsitiks. Čia tas pats, žinai, kai tu eini prie altoriaus, niekad nežinai, kas bus tavo santuoka. Leidau paskui savo draugams ir savo tėčiui ir atsimenu, kad paleidau mašinoje, bet jis kažkaip atsimenu sugrojo vieną, tokia tyla ir jisai taip nuo galinės sėdynės paleis dar kartą. Ir aš tada supratau, kad tame yra kažkas tai. Ir viskas, o paskui jau ten visą kitą tai padarė istoriją, šiaip žinau. Šiaip Juozas Mikutavičius yra tas vyras, kurio aš nuoširdžiai žaviuosi. Jisai... Aš irgi. O tu jo bijai? Nes jau nebe, bet buvo laikas, aišku, kad bijojau. Tai, jisai buvo griežtas tėvą? Jis buvo prie griežtesnių. Ta prasme, tai nereiškia, kad jisai visada buvo griežtas. Jisai taip pat galėdavo būti labai valiukiškas ir žaismingas ir taip toliau, bet tam tikrais etapais jisai galėdavo būti audra, žaiba ir griaustinis. Šiaip jau, jo. O esi ką nors pridirbęs tokio, kur nelabai nori prisiminti? Ir tame dalyvavo tavo tėtis. Aš nežinau, aš esu vienas iš didžiausių baisybių, kur gyvenime nutiko, tai kai aš pavogiau tėčio žigulius. Tėtis buvo komandiruotėj. Tikrai neturėjo grįžti. Jisai neturėjo grįžti ir jisai negrįžo, bet turėjo minį, kad tenai buvo istorija, kad kažkaip ir ten buvo jau, mes buvome abiturijantai, mes stojėmėjai egzai atsimenu ir taip toliau, ir ten kažkaip tai atsitiko, kad su klasiokais, vienas klasiokas sako, važiuojam ten pas mano tėvus į sodą ir maždaug šiek tiek pailsėsim, visi zubrinam ir kalom tenai, nes ruošiamės egzams. Nu ir okei, ir tėtis, kadangi buvo komandiruotė, aš nudžiojau jo žigulius, tai buvo ne pirmą kartą, kai aš juos nudžiojau, bet tiesiog šį kartą baigėsi ne taip, kaip norėjau. Ir ten gavosi taip, kad aš dėjau pavairuoti tą mašiną klasiokui, klasiokas ją sugūrino, įvažiavęs į griovį ir mes turėjome žiauriai greitą etapą. Tarsi trumpą laiko tarpą, kai reikėjo kažkaip tai remontuoti ir tuo metu dar paaugliškam protė atrodo, kad viską galima sutvarkyti šiaip. Ir okei, velniai nematė dar šitas dalykas, bet mes paskui prisidirbom dar giliau, nes maždaug paėmėm tą mašiną ir kadangi jinai buvo visą aplipusi muselėmis, o tėtis buvo palikėse garaže švarę, tai mes su draugu dar nusprendėm važiuoti į plovyklą, kad ją nuplauti kažkur tai. Ir bevažiuojant į tą plovyklą, dar mane sustabdė policija už greičio viršėjimą ir aš tuo metu neturėjau teisių ir aš turėjau tėčio mašiną iš esmės ir taip toliau. Ir ta mašina atsirado tuo metu policijos komisariate Giraitėje, kuris tuo metu dar egzistavo. Ir žodžiu, mano tėvakas grįžta iš komandiruotės, visas laimingas, ten kažkokių dovanų, man ten kažkokį mamai, ten nežinau, kažką, ten man kažkokius kedus nupirkęs ir laimingas, kad grįžo. Ir aš jį pasikviečiu į kambarį ir papasakau visą šitą istoriją. Ir man buvo baisu, aš galvau nusižudysiu per tas dienas jau laukdamas, nes tai buvo siaubingiausia, ką aš buvau padaręs. Ir tada jau stojėmėjai egzai atrodė netai baisu. Bet čia buvo toks fiziškas moralinis fiasko, ar kodėl? Ar iš tikrųjų tau taikydavo kokias nors ten bausmes? Ne, nu tu žinojai, kad ir tuo metu aš negau jokių baudų, bet tiesiog ir ar bausmės iš akios ypatingos, bet ir ten matyti, jie matė iš mano akių, kad aš tiesiog išgyvenau pakankamai košmarą, kad nereiktų jo dvigubinti. O tu manai, kad tavo sūnus tave irgi ir gerbė ir bijo? Ar tik gerbė? Aš tikrai nemanau, kad jisai nei gerbė, nei bijo. Tikrai? Tikrai ne. Bet aš jam labiau greičiausiai toks kažkoks keistas draugelis, kuris kartais rėkauja mašinoje ir kuriam patinka žiūrėti futbolą. Tai jisai toksai. O kai jisai gimė ir tu supratai, kad įsigijai didžiausią ir mylimiausią pasaulyje Tironą? Nežinau, ar visiems vyrams tai yra, bet sunku iš pradžių suvokti, kas nutiko. Aš visada šiaip sakydavau, man atrodydavo, moterų gimdymas tai yra kažkas iš kito pasaulio. Turėjau meni, kad visada galvodavau, kad
Šitoj vietoj Dievas kažkur nedadirbo, nes jeigu aš kurčiau žmogų ir norėčiau įdaryti laimingą, aš nežinau, daryčiau, kad žmonės dauginasi, nežinau, pėstučių būdų. Iš ankštės galima išlaužti. Arba iš ankštės išsilaužtenti. Turėjome nei, kad tai turėtų būti mažiau skausmų ir kažkaip aš labai kažkaip empatiškai žiūriu į visą tai, į tą kančią, su kurio ateina žmonės į pasaulį. Ir net kai mačiau tą kūdikį, man buvo suvokti, kad jisai yra realus, ir, tarsi, iš kur jisai atsirado ir kaip tai galėjo įvykti. Nes kai tu žiūri kitų gyvenimus, tai tu, žinai, paprastai matai vaikus, kurie jau ten su pačiūžomis laksto, laimingi, švipuoja. Kažkaip viskas atrodo natūraliai, bet kai tu tame procese dalyvauji, tai viskas tau kerta kitaip per smegenis. Tai net nesuvoki, kaip elgtis iš pradžių. Moterys, ko gero, turi labai begalinį iškart prisirišimą, nes tai yra dalis tavo kūno praktiškai. Vyras žioplysgi žiūri į tai, kaip kažkokia... Kažkas įvyko iš vieno, tapo du. Ir kas tai yra, sunku kartai suvokti, bet... Bet prisirišimas ateina labai greit. O pas jūs, kalėdų senelis, ateina, neateina? Jis ateina, aišku, kaip ir... Fiziškai su barzda ir raudona kepurė, ne? Buvo vieną kartą atėjęs. Ir kokia buvo reakcija? Kieno, mano ar mano sūnaus mūsų? Aš nežinau, man atrodo, jis tuo metu buvo mažas ir nelabai suprato, ką tas dėdė daro. Kas yra juokingiausia, kad tas kalėdų senelis... Paskui kažkokiu būdu jie susirašę buvo, nežinau, kažkokį kontaktą turėjo per vieną iš priemonių. Tai tas kalėdų senelis, po to šiaip jų vyras visai amžiuje, tai paskui rašydavo jie kažkokias dviprasmiškas užuominas atvažiuoti persikų, pažiūrėti ir taip toliau. Ir mes sakėm, ir aš sakiau, okei, to kalėdų senelio mūsų namuose daugiau nebus, kviesim kitą. Bet čia labai geras epizodas ir labai netgi toksai vykingas vienišoms. Tai jo, bet paskui nežinau, mūsų Majus, mes tiesą sakant, neauginam jo panardinto į legendas ir įvairias pasakas. Turėjom į pasakos tai, bet iš esmės daugelį atvejų duodam suprasti, kad tai yra tiesiog istorija, kad tai yra žmonių sukurtas dalykas ir taip toliau. Ir dėl kalėdų senelio dar jisai iki galo neišsiaiškinęs greičiausiai, bet, pavyzdžiui, tokie niekai, kaip, pavyzdžiui, dantukų fėja, tai jisai kažkada sakė, jau, jis sakė, mama, jeigu... Dantukų fėja neegzistuoja, tai gali būti, kad ir Dievo nėra. Tai jūs greunat. Jo, tai jis pats... Būsimą religinį pamatą. Jis pats maždaug žiūri į tai įtariai išėjo. Tai nežinau, man matytas kalėdų senelio, tai idylė irgi kažkada tai subliukš ir susklaidys. O dabar papasakok apie save ir futbolą. Aš prisiskaičiau tavo bičiulių iš to paties klubo prie legendai atsiliepimų. Ir visi kaip vienas tvirtina, kad tu esi geriausias iš jų, nepaisant to, kad jų ego nei kiek už tavo nemažesnis. Oi, ne, jokiais būdais. Aš gal buvau geriausias tarp blogiausių šiaip, nes mūsų klubas prasidėjo nuo visiškų mėgėjų ir aš ten gal buvau tas, kuris ilgiausiai treniravausi futbolą. Nes aš gal 8 metus ar kiek tenai Žalgirio futbolo mokyklai, tai dėl to visi kiti daug maž tokie buvo gal trumpesnė. Kiemo lyga. Jo, ir tavrėsime, ir labiau tokie futbolo entuziastai. Tai aš, aišku, ten laigydau ir mėgavausi savo tam tikrais ten sugebėjimais tam tikrų laikotarpių, bet tiesą sakant, laikui bėgant mes visi ten pakankamai labai greitai susineveliuoji, nes tu nustoji intensyviai treniruotis ir taip toliau. Tai, bet jo, savo laiku aš žaidžiau neblogai futbolą. Bet futbolas yra tai, dėl ko tu per čempionatą gali užsidaryti namuose ar ne namuose ir iš tikrųjų atsiduot tą laiką futbolui. Tai futbolas turi, ta prasme, labai daug žavėsio šiaip, bet aišku, paskui su laiku tu gal pradedi ramiau žiūrėti šiaip jau, bet tam tikrų gyvenimo etapų tai jis labai buvo svarbus dalykas. O žvejyba? Ar jinai intensyvėja tavo gyvenime ar atvirkščiai? Nevelnio. Čia mes su draugais visada, kai susitinkam, tai kalbamės, kad mes tiesiog per mažai žvejojam, nes
Aš, o čia būdas išeiti iš namų su pateisinama priežastimi? Iš esmės ir tai. Ir tiesą sakant, aš nematau nieko blogo, nes manau, kad tai yra... Aš tai žiūriu, aš šiaip mėgstu gamtą. Aš esu mėgėjęs gamtos, bet jeigu tiesiog joje būti ir nieko neveikti, man nuobodu, tai vadinasi, tu kažką tu turi daryti tenai. Stoviu lygi kelių vandenį, galvoje seklu, bet tu begili. Mano vietos čia, vandenyje. Be kita ko, žinoma, tai yra būdas pabūti su draugais, nes iš esmės mes... Aš nežinau, aš niekad gal nesu taip niekada atviravęs, kaip, pavyzdžiui, su draugeliu, kur nors likęs Valtyje ir maždaug tenai, kur ko gero vienintelė vieta, kur iš tikrųjų mes pasišnekam kažką jau tikrai atvirai. Be to, ten, žinai, berniokiško, ten traukimo vienas kitą per dantį, žinai, tenai, ten, kur susirinki gaujo į vyrų, tai ten kalbė apie kitus reikalus. O čia toks kažkaip tai susidaro tokia intimi atmosfera ir tu ten jau kažkaip išsikalbi, išsipasakai, pasiginčiai. Tai man tai yra dar ir dalis to. Aš nesu tiek geras žvejys, kad kiekvieną kartą grįžčiau su laimikiu, bet... Ir netgi esi toks didis žmogus, kad sugebi tai garsiai pasakyti. Ta prasme, man būtų gėda prieš tos, kurie matė, kaip aš žvėjo. Atsimeni momentus, kai tau būdavo iš tikrųjų? Užgauta savimylė. Atsimenu, okei, pagavo mane išgėrusiai. Didžiuosius Lietuvos ekranus apskrivė filmas apie Marijoną Mikutavičių. Aš pas tą filmą nemačiau iki dabar. Iki dabar? Jo. Iki taip sakant, kiemo kultūra iš tavęs toli neišėjo. Turi atsakyti už tai, ką sakai, ir žinai, kad atsakas bus nedelsiant ir greičiausiai fizinis. Taip, aš manau, kad tai yra teisinga. Būtent, tu turi suvokti, kuo tai gręsia. Ir būtent elgi su žmogum taip, tarsi tu kalbėtum su jo gatvėje. Ačiū, bičiuliai! Laidą remia. Labai rekomenduoju Diego de la Palma. Ko nereikia paslėpę, privalumus išryškina šilkinė oda, raudonos lūpos ir blakstienos lyg drugiai. Ko dar trūksta? Nieko netrūksta. Tavo 50-mečio proga. Didžiuosius Lietuvos ekranus apskrivė filmas apie Marijoną Mikutavičių. Taip. Ar tu sutikai, ar tave reikėjo įkalbinėti, ar tu galvojai, kad reikia sutikti, nes paskui gal nieks nebesiūlys? Jo, mane reikėjo įkalbinėti, tai vėlgi ne mano išmėslas ten buvo. Aš net nežinau, kas ten tiksliai, bet tiesiog vadyba atėjo ir sakė, va žiūrėk, yra tokia galimybė ir yra filmas. O, žiūrėk, padarom, tau 50 metų, rytoj mirsi gal, visai nieko apie tai neliks. Ir taip toliau, ir aš nežinau, jie įkalbinėjo, bet aš ten kažką pasimaišiau, tada nuėjau, pasitariau su šeima maždaug, nes vis tiek reikės įsileisti kameras ir greičiausiai ten vaidinti laimingą šeimą, ko mes ten iš esmės nelabai kaip ir mėgstam ir taip toliau. Bet sutarėm, kad tokiai darom, plus tenai režisierius Eimantas Bilickas ir jisai man labai simpatingas žmogus, labai fainas ir su jo žaidžiam tenisą kartais. Ir su kokiai, ir jisai sakė, Marika, padarysim viską šauniai. 3 milijonai atsirado per klaidą. Marijonas, man atrodo, tikrai bus kada nors ant pašto ženklo. Jis paprastas, gali būti kiekvieno draugas. Staiga iškilo grupė, kuri moka groti. Kaip dievus priimdavo, nu oi. Koncerto diena yra stresas. Bet vėlgi, kai viskas baigėsi, tu esi laimingiausias žmogus pasaulyje. Aš pats tą filmą nemačiau iki dabar. Iki dabar? Jo, nes aš turiu fobiją, aš jauriai nemėgstu į save žiūrėti šono, o to labiau, kad girdėjau, kad tas filmas kaip ir jaukus, bet kažkas mano draugai sakė, nu sako, jau taip nusaldino, jie sako, tenai nu tokia jau tokia melodrama padaryta maždaug. Bet smagu, kad jisai kaip gerai atsirado, šiaip jau, okei, kažkuria prasme ten paglostė savimylę. Atsimeni momentus, kai tau būdavo iš tikrųjų užgauta savimylė? Atsimenu, okei, pagavo mane išgėrusiai. ir mes buvom parodyti su draugu per laidą. Ir būtent ir tos laidos prodiuseris buvo žmogus, kurį išlaikiau savo draugu ir taip toliau. Ir tada atėjo begalinė nuoskauda ir tau atrodė, kaip tai manoma ir taip toliau.
Ir žinoma, tokie dalykai žaidžia ir aš iš esmės sakau, aš šiaip esu jautrus kritikai. Realiai, aš esu nejautrus taikiai kritikai, ta prasme, geranoriškai. Aš tą labai priimu, bet jeigu aš jaučiu kažkokią pasyvę agresiją tame, tai jo, tai yra tie etapai ir aš atsimenu, kažkada tai buvau automobilyje ir ten apsižliumbęs sėdėjau prie draugų ir sakiau, ko jie iš manęs nori, maždaug, ką aš jiem padariau, kur pradeda tą mėsinėti. Ir tas mūsų gyvenimas toks yra. Iš pradžių, kažkuria prasme, visuomenė padeda tau tapti žvaigždę, bet paskui ta pati visuomenė padeda tau įsimurdyti purvą. Vyksta tai gyvenime ir kai tai vyksta pirmą kartą, jokios abejonės, tai yra šokas. Bet paskui ilgai nei ką, žinau, tu gyveni, išmoksti ir sakau, išmoksti tiesiog į tai nekreipti dėmesio, nes tu žinai, kad kuo labiau į tai gilinėsi, tu labiau krausysi iš proto, kam to reikia. Pasiekti dugną daug lengviau nei išplaut. Jau sudėjau ginklus, jau pasiryžau. Ir tu tiesiog išmoksti neduoti, maždaug neparodyti savo silpno ir tiesiog nerodyti, kad tau skauda. Ir ta prasme, ir tu nenori duoti žmonėm, kurie nori tave persinti ar tave pabadyti peiliais, tu nenori jiems parodyti savo silpnumą, kad tai ką nors tai tau reiškia. Tai tiesiog užsidedi sieną ir gyveni toliau. Tik tai tu, tik tu. Mariau, o kalbant apie mūsų visuomenę, kas tave dabar labiausia liūdina ir ką tu norėtum keisti kitais metais, ateinančiais metais? Apskritai, kaip tu norėtum, kad klostytųsi? Mūsų visuomenės radikalėja. Man liūdna, kad ir viso ir to demokratinio pasaulio visuomenės, kurio aš tikiu iš esmės ir kur pasaulio modelis man labai tinka ir aš jį labai vertinu ir aš esu pasiruošęs įginti. Bet matau, kad lūžis yra didelis ir nežinau, kuo tai baigsis, tiesą sakant. Nes tie socialiniai tinklai išlaisvino mums galimybę, nebijant pasekmių, elgtis labai karingai ir labai piktai vienas kito atveju. Nes ir, pavyzdžiui, kas yra labai jokinga, pavyzdžiui, Facebook'e mes galim susikalti su draugais ir jie būna, tiksliau, ne draugais, bet tokiais facebookiniais. Ir jie būna pikti ir taip toliau, staiga tu sutinki jį mieste ir jisai yra visiškai... Niekas nebesiskaito. Jo, niekas nebesiskaito, jisai visai kitas žmogus maždaug ten, nu kaip tu, kaip šeima. Ir taip galvoji, bičiuli, bramba, tu tenai dar aną mėnesį ir tu atsimeni, ką tu rašėjai man šiaip. Kalbėkis su žmogom taip, kaip tu galėtum kalbėti su juo matydamas į tet-a-tet, kaip tu galėdamas jam žiūrėti į akis. Tai jeigu tu tavo nepykanta tokia didelė, kad tu jam gali į akis pasakyti tas siubingus dalykus, kuriuos tu pasiruošęs. Okei, aš tą priimu. Gerai, čia jau tada nieko nepadarysi. Taigi, taip sakant, kiemo kultūra iš tavęs toli neišėjo. Tu turi atsakyti už tai, ką sakai, ir žinai, kad atsakas bus nedelsiant ir greičiausiai fizinis. Taip, aš manau, kad tai yra teisinga. Būtent, tu turi suvokti, kuo tai gręsia, ir būtent elgi su žmogum taip, tarsi tu kalbėtum su jo gatvėje. Artėja 23-ieji, kurie tikėkime bus ramesni, geresni, galbūt pasibaigs tas prakeiktas karas. Tai žinoma, ta prasme, nežinau, jeigu tikite Dievu, melskitės, kad tas karas baigtųsi, jeigu tikite praktiškais ir veiksmais ir racionaliu protu, nežinau, darykim viskas, kas nuo mūsų priklauso, kad tą žvėrį pažabotume ir taip toliau, tai va, linkiu, kad pirmiausia, greičiausiai pirmiausia, kad užgestų tas karas, kuris yra taip arti mūsų. Ir mes labiau mylime žmonės, negu jų nekenčiame. Ta prasme, ne didžiausi mizantropai ir ne didžiausi vienišiai, mes vienas be kito negalim gyventi. Ta prasme, tai aš sakyčiau, kad reikia prisiminti, kad be to, kad mes jaučiam nepasitenkinimą ir nuoskaudas, bet mes esam tokios būtybės, kurios taip pat jaučia šilumą, atjautą, gėrį ir norą, kad visiems sektųsi. Tai kažkaip tai atsiminti savo gerasias pusės ir jas iš visų jėgų panaudoti. Netgi, sakau, jeigu labai skauda.
prisiminti, kad mums vieniems kitų reikia. Ir taip. Ką? Kristijana, tau turi dovanų. Kas tokia? Kristijana, nes gerai. Yra pats gražumas dovanų. Ir labai labai tau ačiū, kad atėjai. Ačiū labai. Ir puikiausio tau koncerto. Ačiū didelis, Edita, ir gerų metų visiems. Ir peace, peace, peace.